susijusi su TV laidų kūrimu, dirbant prodiuserinėse kompanijose, rašant projektus visada įtraukti gestų kalbos vertimą. Šiai dienai, bendradarbiaujant su prodiuserinė kompanija, yra bėda ir nekyla rankos toliau plėtoti šią veiklą. Žinoma, sprendimui įtakos turėjo ir emocijos, bet nežinau, ar įmanoma partyti emocijas tokioje situacijoje. Ačiū. Dabar šitas raštas, kaip pasirodė, nenaudingas popierius, bet ne idėja. Nėra statuso jokio, nėra nei banko sąskaitos, nei registracijos, nieko nėra iš jokios, kur yra daugiau naudos. Nereikia iš karto sakyti, kad va čia viskas blogai yra. Kokybė, aišku, gerai. Jūs privalote gal ir vertėjus grįžti. Bet turėjome pakalbėti apie kasdienę indeksą, jūs labai reikalinga. Supratau, kad labai reikalinga, ar ne? Ir 2500, aš supratau, kad labai reikalinga, ar ne? Ta vienkartinė injekcija, jinai reikalinga, ar ne? Aš iš tikrųjų, tiesiog daugiau yra diskusijų. Kurtieji dabar gauna nemokamai. Jeigu mokėjo, tai tada nepratim, kurtieji nemokamai. Kabelinės televizijos už visas moka, o gestų nėra tenai, sako, tai kodėl nepadarė čia moka? Bet ar nebus visą programą nemokamai, kad už ją paskui... Kaip mokestį kažko. Nežinau, bet jie, pavyzdžiui, TV3 geranoriškai... reikės atiduoti. Pasakytų, kad savanoris ir širdį išlikti savanoriu. Čia buvo toksai kaip ir kalbėjimas, ta prasme, kurčiųjų draugijai reikia šitos televizijos, tai kas yra kurčiųjų draugija, tai esame mes kurtieji nesulyginti. Aš sakau, taip reikia man, reikia mano šeimai, reikia mano draugams. Mes prašome nesustabdyti šitos veiklos, prašome ją toliau, o Lietuvos kurčiųjų draugijos, o kurčių mūsų visų kurčiųjų pareiga yra jums padėti. Dirbti ir kad mes mokam pakovoti už save. Tai aš tik tai šią idėją sveikinu ir tikrai šaunus jūs jaunimas ir toliau taip dirbkit, bet prieš... Tai atrodo, kad neįsižėsime, atsiprašome, kad nebuvo kažkokių iš karto, kad neminutė, kad galima būtų filmuoti ir ten, kad būtų vienodos teisės, o toliau yra labai naudinga susitikti ir... Einam. Bendradarbiauti, žinoma, kad noro visada buvo ir bus. Dabar aš atsakyti negaliu, nes, kaip minėjau, mūsų komanda sudaro 7 žmonės. Aš grįšiu į Panevėžį, susisodinsiu lygiai taip pat 7 žmonės ir jiem pasakysiu situaciją. Ir jeigu jie pasakys taip, viskas ir bus. Ir aš pabaigai paskutinį sakinį. Aš neįtakosiu, jeigu organizacija dirbti, kad vat Romam, darykit, to negaliu, neturiu teisės. Viskas priklausys nuo jų. Ir aš labai norėčiau kitą kartas bendradarbiavimas, ar pakalbėkim, mes einam kavos. Ačiū, Agne, mes tą klausimą nepaliksim, bet norėtume ateičiai. Ar čia